Numeris 6 Ieva Stankevičiūtė, Kauno Aistės LSU studentų krepšinio lygos čempionė, moterų krepšinio lygos bronzos medalių laimėtoja. Laukiame jos tritaškių. Aistė Vaitiekūnaitė, Šiaulių Žalgirio. Ieva Stankevičiūtė iš Kauno Aisčių LSU komandos. Taip pat gana jauna krepšininkė, 20-metė gynėja. Šiai krepšininkai 26, ne 20 metų, tačiau kaip ir minėjau, yra tikrai jau patyrusi šio konkurso dalyvė, yra žaidų metų ir finale, todėl aš šiandieną taip pat laikyčiau prie favoričių. Keliaujant į Uteną su Lietuvos sporto krepšinio lygos atstovus spaudą Edgaru Pulkovskiu dar pasikalbėjome, klausia, kas sako, kas manai galėtų laimėti, aš tiesą sakant būčiau statęs už šią krepšininkę. Nežinau kodėl, bet nuojauta man šneka, kad ši krepšininkė gali laimėti. Tai rodo rezultatas, kol kas jis tikrai yra neblogas. 16, 17, 19. Reikia rekordo. Ajau, dabar. Trūksta tik vieno. Vieno metimo į rekordo. Ir Agnės Bobinaitės rezultatas lieka geriausias. 20 taškų surenka Ieva Stankevičiūtė. Kūnaitė, Šiaulių Stankevičiūtė, tavo favoritės to esi mestis olimų metimų. Taip, aš dabar jau laikau, kaip sakant, špigas, sukryžiavęs prieštus, žodžiu, darau viską, visokius burtus, kad tik šį krepšininkę, sakant, mano pasitikėjimą pateisinti. Na, pradžia nebloga, man patinka. Apmaudžiai įsisuka didesnės vertės kamuolys. Kol kas rimtos paraiškos nėra. Na, gal du taškus pataikyti, taip, 9 taškai. Na, dabar reikia pataikyti be ne viską, norint tikrai pretenduoti į biletą į finalą. Bravo, visi mūsų kamuolį. Labai puikiai serija. Ir paskutinis kamuolys. 18. Šiek tiek prastesnis rezultatas nei atrankos etape.